Kas atsitiko? Buvau pas Hardą. Pirkėjai nesurinka šaibo. Tiek ilgai? Neaišku, iš viską dar surinks. Tavarą reikia perslipti. Per ilgai guli toj pačioje vietoje, nesaugu. Tai reikia naujo pirkėjo. Nu, kas jį turi? Tu turi, aš turiu. Seniai Hardui sakiau, kad reikia atsarginių kanalų. Tai nuleisti kainą ir atsiras? Jo, nu ne šiandien, ne rytoj. Laiko reikia. Perslipkite tą vietą, kur rodžiau, gerai? Gerai, padarysim. Gaila, šramo nėra pas jį daug kanalų. Tai neaišku, paleis, ne? Nu, jeigu teismas nepratęs suėmimo, tai išeis. Žodžiu, laukiu teismo datos ir kol bus aiškus teisėjas. Padarykit, ko prašiau, gerai? Davai, hybrid. Davai. Labą dieną. Labas. Jūs Tautvydo brolis. Girdėjot, kas nutiko jūsų broliui? Girdėjau. Skambino kaimynai, sakė, matė, kaip išvežė. Martynas Vengalis, kriminalinis biuras šešta valdyba. Sėskit. Ar gerai sutarėt su broliu? Surašė. Jūs galit padėti jį ištraukti. Apie jūsų brolio hašišą dar nieko nėra suvestinėse. Laikom tai tyloje, norim palikti vietos manevrams. Jūs padedat mums, mes paleidžiam jūsų brolį. Ką reik padaryti? Jūs sėdėjot su Richardu Kaunecku, pravardė Hardas. Buvo laikas. Ką reiks padaryti? Jums dabar sunku. Skęstat skolose. Reikia amfetamino, žinot, kur parduot. Jūs norit pasodinti Kaunecką? Norim surasti jo fabrikėlį. Kokį dar fabrikėlį? Narkotikų. Kaip man paskui gyventi? Kaip visi normalūs žmonės. Užvers mane. Niekas nesužinos apie tavo vaidmenį. Užmirštam šitą pokalbį, gerai? O brolis? Jaunas dar. Negaus tik, kad neatsidėtų. Jūs galvokit,
Jeigu ką, paskambinsit. Visa gero. Nemiegam. Nereikia. Palauk, neskubėk. Neaišku, kur mes čia vieni. Bus dar koks eigulys. Davai, tu pažiūrėk, ten aš čia. Važiuoju. Va tau ir eigulėjai. Vers nori? Nesikišam. Nesikišam.
Brantas. Už ką čia tave? Nežinau, kažkas sumaišė. Kino čia žmonės? Vykarto. Tai už ką norėjo nuimt? Sakau, nežinau. Dėkui, bachūrai. Dėkui, skulingas. Taip ir nepasakė už ką? Ne. O tavaras? Palikom. Pilnas miškas žmonių. Anksti ryte nuvažiuosim, padarysim. Tai Nikita su Kraftu pykstasi. Ko dabar nepasidalino? Zdravo. Zdravo. Nu, kas atsitiko? Nu, buvo nuvažiavę iki slėptuvės tavarą perdėt. Grantą išgelbė. Nuo ko, nuo vilkų? Nuo vilkų. Vykarto žmonės nuimt norėjo. Jau buvo dūlai ir eina. Nu tai ir gerai. Kam gelbėt aš šūdo gabalą? Kaip tai kam? Šalia tavaras. Lavonas, šunis, mentai, tau ką, dėmesys reikalingas? O kam jį perslėpt? Buvai gi pas mane, nieko nesakei. Ką čia sugalvojai? Nu tai pagulės dar tris. Iš kur ta panika, Jofana? Atsarga gėdos nedaro. Žopu tą atsargą. Gerai guli, tegu guli, sugalvoja jie. Tu geriau spausk norvegus, tu spausk norvegus. Kaip juos spaust? Pasakė laukt, aš laukiu. Einu į kaltų su nervinu. Man kaip visada. Turi iš paskos kaip apsauginė. Taip ir maniau. Ai, kad sunervina. Tai aš tau sakiau mažiau klausyt, ką tie debilai šneka. Tai gerai, jeigu tik šnekėtų, kad ima ir daro. Tai ką padarė? Ai, nieko. Tai papasakok. Lenda prie slėptuvės. O ten miške kažkas... Nu tai išgelbėjo? Išgelbėjo? Dabar gal nuo Krafto padėkos raštą gaus, nežinau. Ragus surėmė. Mano tėvas taip sakydavo. O žinai, ką dar sakydavo? Jeigu situacijos negali pakeisti, keisk požiūrį į ją. Jeigu negali uždraust gert, tai išgerk kartu, ne? Būtent. Šitą klausyk, tave galima minutėlį? Tai sakyk prie Iglės. Žodžiu, nusprendėm nieko ten, nieko nekrūtint, nieko neimt, nelyst. Palikti, kaip yra. Kaip prieš 5 minutės tas buvo aišku, dar jie sprendžia kažką. Nu, bet gal tu paskambink tiem norvegam, ką? Gali gi ir pablefuoti. Nu, saky, kad yra kiti žmonės, kurie nori pirkti, jeigu ne, tai ne, nenorit, nereikia. Klausyk, nu, palauktų dar kokias 3 dienas. Baig panikuoti. Prisėsk į kalkvą su mumis. Ne, einam, mes pokeriuką sumėsim. Nenorit prisijungti? Gal kitą kartą. Mes dabar su Igle baliavojam. Nu, okei. Bardakas kažkoks. Sprendžia jie klausimus. Thank you.
Nepavyko.